Bičiuliai, žinot kas. Saulėtoje Ispanijoje, Vadimas Zilas, mes su jumis tęsiam rubriką ir jeigu aš neklystu, čia jau pas mus ketvirtasis video apie vaikų auklėjimą. Skaitytos knygos ir dalinuosi su jumis išvalgom iš nuostabių knygų Julijos Heap and Rater. Kiekvienam tėvui ir mamai rekomenduočiau perskaityti šias knygas. Bičiuliai, šiandien dalinuosi su jumis informaciją apie bausmes. Kaip reikia bausti vaikus. Taigi, 5 punktai, kaip reikia tinkamai bausti savo vaikus. Laikas, pasidalinimas su draugais ir mes, bičiuliai, pradedam. Dalykas numeris vienas. Negalima delsti. Reikia bausti iš karto. Nusikaltus. Kažką padarė ir baudžiam iš karto. Nepalaukiam. Nu tai okei, tai dabar tu ten sudaužiai tą ir tą, arba ten sumužiai kažką, arba nusikeikia, arba dar kažką padarėjai. Okei, nu tai vakare, arba rytoj per savaitgalį, aš tave ir nubausiu. Padarė, iš karto bausmė. Iš karto antrasis dalykas. Bausmė, kad nesakytų, kad tu tie pribūgoji, baus. Taip, bausmės reikalingos, pasak Julijos Heap and Rater. Bet bausmės neturi būti žiaurios. Pavyzdžiui, galima pastovėti kampe. Bausmės, trečiasis punktas, negali būti fizinės. Negalima mušti vaikų. Vaikų mušimas neveikia. Dabar žiūrėkit, iš karto dvi stovyklos. Vieni sakys, o tai kaip tada su jais kalbėti, kaip teroristai elgiasi, Tai visų pirma, reikia kalbėti su vaikais, o ne mušti juos. Vaikų mušimas jisai nepadeda. Tie iš jūs, arba tos iš jūs, kurios norite man pasakyti, vat mane, pavyzdžiui, mušė mama arba tėtis, vat dabar aš esu disciplinuotas, aš toks dabar sėkmingas ir taip turiu. Ar tikrai jūs esat toks sėkmingas ir disciplinuotas? Antras klausimas. Ar tikrai jūs esat toks sėkmingas ir disciplinuotas vien dėl to, kad tave mušė? A? Bet aš tada netapau nusikalteliu, aš netapau narkomanu. Ar tikrai dėl to? Vat jeigu nemuštų, jeigu per šikną negautum, tai jau būtų užbaigtas narkomanas, ane? Ar tikrai? Aš nesu nei toj, nei kitoj stovykloj. Aš esu už viduriuką. Fiziškai aš savo vaikų neliečiu, bet tai, kaip ten, sakykim, auklėja Skandinavijoj, kur netgi vieno karto negalima pakelti balsą ant vaikų ir iš karto ten atsakomybė už tai tėvams, aš esu irgi ne šitos politikos šalininkas. Ketvirtas punktas, negalima šaukti ant vaikų. Aš esu už tai, kad galima pakelti balsą, bet retkarčiais, o ne visada. Nes jeigu mes nuolat, čia tas pats, jeigu kažkas iš jūsų neturit vaikų, bet turit augintinius, žinot, kad vieną kartą pakėlė balsą, antrą, trečią, ketvirtą, penktą, ir tada mūsų šuo arba mūsų katė supranta mus tik tai tada, kai mes šaukiam. Tas pats bus ir su vaikais. Jeigu jie mūsų klausys tik tai tada, kai mes šaukiam, tai mes nuolatos šauksime ir būtent tokiu būdu mes bendrausime. Tai yra nepriimtina. Įsivaizduokite, jeigu jūs visada šauksit, jums visada reikės rėkti tam, kad jūsų vaikas jūsų klausytų. Pasak Julijos Heap and Rater, toks dalykas yra neįmanomas. Na ir penktas dalykas, kaip negalima bausti savo vaikų, negalima įžeidinėti jų, negalima savo vaikų įžeidinėti. Kvailys, idiotas, neklaužata, tokiais žodžiais, negalima to sakyti. Vaikai tai labai asmeniškai priima ir įsivaizduokit, vaikams tėvai yra artimiausi žmonės, autoritetai, labiau netgi dvasiniai tokie sutvėrimai, ne tai, kad fiziniai žmonės, mama ir tėtis, bet dvasiniai sutvėrimai, kaip dievas. Ir tas dievas, artimiausias žmogus sako, kvailys, idiotas, debilas. Aš esu matęs įvairiausių ir esu girdėjęs įvairiausių tokių bairių. Negalima taip daryti. Bičiuliai, jeigu jūs patiko šitas video, jeigu jūs su kažkuriais punktais sutinkat arba nesutinkat, parašykite komentaruose. Man labai būtų įdomu su jumis padiskutuoti ir sužinoti jūsų nuomonę. Su jumis buvo Vadimas Zizas, dalinuosi su jumis išvalgomis iš Julijos Heap and Rater knygų apie vaikus. Jeigu jums patiko šitas video, like, pasidalinti ir būtinai pakomentuokit. O mes susitiksime visai netrukus. Iki.